brangūs televizijos žiūrovai, noris pasveikinti jūs iš aukštybių, gal ne, kalbam apie Jėzų, tai todėl arčiau dangaus. Šiandien tema mūsų gyvenimas su Jėzumi. Tai yra labai didelis nuotykis, labai galingas gyvenimas, kuris baigėsi šventumu, jeigu žmogui pasiseka su Jėzumi susidraugauti, jį pakviesti savo gyvenimą ir su juo savo gyvenimo projektą skraidinti į amžinybę. Kaip ir visos kitos draugystės, draugystė su Jėzumi prasideda pirmiausia susipažinimu. Turi žmogų pažinti, jeigu nori su juo bendrauti. Tai paklausiu, koks vardas, kuo užsiema, kokios svajonės, kokios veiklos. Panašiai ir su Jėzumi. Susipažinti su juo reiškia atsiversti šventą raštą, pasiklausyti žmonių, kurie su juo bendrauja. Jėzų pažinti iš tikrųjų yra nepaprastai toks įdomus užsiėmimas, kadangi tai žmogus, kuris įtakojo mūsų vakarų civilizaciją, asmuo, kuris pranoko savo laikmetį. Ir tai yra Dievas, kuris nužengė į žemę pasivaikščioti tarp mūsų. Ar neįdomu susipažinti su Dievu, kuris yra šalia mūsų, kuris norėjo mums prakalbinti. Kita draugystės fazė yra bendravimas. Tai reiškia, kad žmonės, kai susipažįsta, jie vis labiau nori pažinti daugiau tą žmogų. Pakalbinti daugiau, jam savęs atskleisti. Ir su Jėzumi yra panašiai. Bendravimas su juo iš tikrųjų yra malda. Pokalbis su Dievu yra labai įdomi žmogaus gyvenimo dalis, nes jis ne tik tai į išorę žiūri, bet jisai pradeda žiūrėti į savo vidų, nes Dievas gyvena mūsų širdyse. Malda yra pati galingiausia žmogaus tikėjimo stiprinimo forma. Jinai veda žmogų į, tiesą sakant, patirtį, kuri vėliau tampa tiesiog žmogaus gyvenimo dalimi. Galėtume sakyti, jis rašo kone šventą raštą savo gyvenimo ir įvairios istorijos, kaip mes skaitome evangelijose, gali tapti ir mano istorijomis. Buvimas dažnai gali būti net ir be didelių žodžių, be didelių veiklų. Su mylimu žmogu smagu būti, netgi nesikalbant. Tai čia galėtume sakyti pati aukščiausia forma kartu draugystės, o su Dievu tai yra tiesiog kontempliacija. Malda, kuri ne tik tai yra kalbėjimasis, mąstymas, bet išgyvenimas Dievo artumo, tos nepaprastos Dievo šilumos, švelnumo, meilės, kurią jis nori mums kiekvienam padovanoti, nes jo toks buvo planas, tam jis sukūrė šitą pasaulį. Žiūrėkit, kaip čia nuostabu viskas. Jis pradėjo, mes atbaigėm, kuriam miestą, statom, pabandom būti kaip jis, kūrėjais. Ir turime tikrai labai įdomų gyvenimą, jeigu mes priimam šitą draugystę, tą paslaptį ir kartu pradam formuoti gyvenimą ne tik pagal savo planą, bet ir klausimo, koks jo planas. Ir tada tikrai daug būna surprizų, nes jo planas dažnai pranoksta mano vaizduotę, pranoksta mano tik tai ribotą projektą. Jisai sako, kaip jeigu pavadytum tai, o pabendrau galbūt su šitu žmogumi, kas man būtų nedėję, galbūt nebūtų tiesiog į mintį atėję. Jėzus man dovanoja gyvenimą su prasme. Daug šiame gyvenime turime užsiėmimų, bet dažnai jie vis dėlto baigėsi. Šventės, baigėsi mokslai, baigėsi darbai ir kas iš to, kas po to? Jėzus dovanoja galutinę prasme, kodėl mes šioje žemėje gyvename. Mes
iš savęs prasmės negalim saugoti, nes esam mirtingi. Vis dėlto gyvenimas mums yra paslaptis. Kas bus po mirties? Ar visa tai, ką darau, yra prasmė? Ką man keltis iš ryto iš lovos? Jėzus duoda galutinę prasmę, galutinį tikslą. Ir kalba, kad šis gyvenimas yra pradžia labai didžiulio gyvenimo, amžinybės gyvenimo. Niekas nėra daugiau pasiūlęs, įsivaizduokit. Nėra jokio asmens pasaulyje, kuris būtų pasiūlęs daugiau dėmesio. Ar jaučiat jėgą šito asmens, kuris kalba ir liūdė tokį galingą mums kiekvienam kvietimą? Mes turim didžių žmonių, mokslininkų, religijos kūrėjų, bet visi jie mokė, didų žmonės buvo visi mylė. Jėzus irgi didelis žmogus, mokė, darė stebuklus, mirė, dėmesio ir prisikėlė. Tai čia yra esminis skirtumas, kodėl aš juo pasitikiu, kodėl aš jam atiduodu savo gyvenimą. Ir matydamas, kaip šita žinia pakeitė jo mokinių gyvenimą, kurie buvo bailūs, silakstė, kai buvo drama, galiu suprasti, kad kažkas nepaprasto įvyko, kad jie tikrai susitiko prisikėlusį Jėzų. Reiškia, ir aš galiu jį susitikti. Reiškia, ir aš esu pakviestas užmegzti ryšį ir patirti, kad viešpatė, čia ne juokas, ką tu čia sakai. Čia iš tikrųjų yra pasiūlymas man asmeniškai tapti laimingu. Aš turiu savo versiją, kaip tapti laimingu, bet jeigu dar paklausiu tas, kuris mane sukūrė, ar labai įspūdingai eiti gyvenimas ir įspūdingai baigtis. Man Jėzus todėl dovanoja labai galingą viltį šitam gyvenimui. Aš tikrai turiu kryptį, turiu pasitikėjimą, turiu motivaciją. Ir mano gyvenimo patirtis iš tikrųjų tampa meilės patirtimi. Nes jeigu tikrai Dievas yra tėvas, o mes visi jo vaikai, man pasiseka į kitą žiūrėti kaip į brolį ir seserį ir net jam gerą daryti, tai žinot ką, aš pradedu patirti meilę čia vietoje. Be amžinybės jau čia galiu išgyventi Dievo artumą. Meilė yra tai, ko jūs ir aš labiausiai trokštame. Būkime atviri. Viskas yra šiam pasaulyje apie meilę, kas labiausiai mus traukia. Ir jeigu aš pataikau šitą meilės gyvenimą, tai man lūkestis širdies ir tiesys yra išpildomas. Tą galiu čia pradėti. Tam yra skirtos šitos Lietuvos jaunimo dienos. Tai yra iš tikrųjų pabandyti išgyventi tą nuostabią bendrystę, kartu džiaugtis, atrasti draugų ir vieni kitiems padrasinant išgyventi dangų čia vietoje. O po to dar kita, kurį mums Jėzus žada, jeigu mes visą gyvenimą laikysime su juo draugystę. Jis vienas pažadėjo, kad šita draugystė tampa amžinybės raktu.